Sveiki, su jumis sveikinasi laida, čia mano sodas ir aš, Lina. Šiandien laidoje jūsų laukia praktiški tokie patarimai. Kai kurie susiję su dizainu, o kai kurie su vaismedžiais. Laikas planuoti. Pasižiūrėkite, ką matysite šiandien. Net ir pats mažiausias žemės sklypas gali tapti jaukiu sodeliu. Palinkėčiau iš tikrųjų paieškoti tokių nestandartinių sprendimų, nebijoti panaudoti kažkokios įdomesnės formos savo kiemui. Taip pat rinksimės vaismedžius savo sodui. Nesisodinkime to, ko iš tikrųjų nevalgome. Paskui nebebus kur dėti. Ir mokysimės, kaip jos teisingai pasodinti. Matot, kokia pas mus gera žemė. Nu čia obelim rojus. Sako, kad ribos skatina kūrybiškumą. Netrukus pamatysite, kiek galima įdomių dalykų sugalvoti mažyčiame žemės lopinėlėje. Važiuojame į svečius. Sukurti mažą, nedidelį, bet jaukų, stilingą kiemą tikrai nėra lengva. Ir dažnai kartais ir sudėtingiau yra, negu kad sukurti didelį kiemą. Čia mes esame itin mažame kieme. Labas, Lina. Sveika. Lina Podžiūtė Ragauskinė, kraštovaizdžio architektė, sukūrė šitą jaukę, jaukę vietą. Nuo ko tu visada pradedi ir nuo ko patartum pradėti? Dažniausiai mes pradedame nuo apsižvalgymo aplinkui, apsižiūrime, pasižiūrime, koks yra fasadas, kokia yra stilistika. Šitame kieme yra modernus fasadas, pakankamai tokios, sakyčiau, na, nejaukos pilkos, tamsiai spalvos, ką dažnai dabar labai statytojai daro, naudoja tą vadinamą antracitą. Ir, na, reikėjo šitą erdvę apjaukinti. Suteikti jai šiokio tokio žalumo, žavesio ir, na vėl, negalima buvo labai išeiti iš tos vat, jau duotos spalvų paletės. Kiek čia erdvės? Apie 40 kvadratų, tikrai nedaugiau. Ir čia tada daug dalykų tu jau kaip ir nebegali daryti, nepasisodinsi didelių medžių, didelių supynių kažkokių. Tai nuo ko tu pradedi? Tu sugalvoji koncepciją. Taip, tada mes išsiplanuojam, kiek maždaug erdvės mums reikia tam, kad žmonės galėtų normaliai jaustis, kažką veikti. Vieni mėgsta didesnėm šeimom, nežinau, sėdėti prie valgomo stalo ar ten degintis, išsinešti gultus. Žodžiu, visas funkcijas mes aptariam. Tada maždaug pasiplanuojam, kiek vietos reikės tom funkcijom įgyvendinti. Na ir tada jau žiūrim, kokio ploto vaikščiojimų mums reikia. Antras dalykas, kurį aš norėčiau aptarti, tai yra būtent danga. Juk čia mes turime tas terasos lentas, čia mes dar matome šaligatvinės plyteles, bet čia visiškai nėra vėjos. Iš tikrųjų buvo vėja. Mes šiame kieme radome vėją, bet problema tokia ir yra. Kai yra paliktas ten 2 arba 3 metrų pločio vėjos kažkoks gabalėlis, dažniausiai jisai tampa problema, nes jį reikia šienauti, jį reikia trešti, jį reikia laiku palieti. Pati vėja, kadangi jinai yra danga, jinai nesukuria jokio jaukumo, neduoda jokių žiedų galų gale, kaip po tokių. Plius, jie reikia pastoviai, kaip ir sakiau, prižiūrėti, šienauti. Tai dėl to jinai nėra prasminga tokio tipo kiemuose, nes geriau yra turėti medelį, krumelį, kažkokią gėlę, vijoklį, žodžiu, viską, kas suteiks tam mažai erdvėj tam tikrą gražų vaizdą. Akivaizdu yra, kad čia terasa yra tam tikros formos. Taip, jinai yra labai keistos formos, arba galima netgi sakyti, bet tokios aiškios vienos formos, kaip mes esame įpratę matyti terasas. Dažniausia terasos būna stačiakampės, kvadrato, rečiau būna apvalios, o čia mes turim labai daug susikertančių skirtingų kampų, kurie nesikerta 90 laipsnių. Lina, neįmanoma nepastebėti tokių labai įspūdingų sienų, sakyčiau, čia. Kas tai yra? Kodėl to reikia? Iš tiesų, tai yra tam tikras
jau uždengimas tvoros aukštesniam lygmeny. Taip pat tą visada gali padaryti vijokliniai augalai. Kad vijokliniai augalai įsikabintų ir turėtų kur viniotis, yra panaudota būtent šitas kaip bambukinis toks tinklelis, jis yra prisuktas prie tvoros. Ir visi žiedai šiuo atveju raganės, nes mes turim skirtingų rūšių raganės, tiesiog išsidėsto tada šiek tiek aukščiau ir vat, tą neįdomą pilką tvorą pamaskuoja. Tai dažnai ten, kur nėra visiškai vietos, mes norim uždengti kažkokią, na, nežinau, netvarkingą sieną tvorą ar kažką, tai vat, vijoklinį augalą tikrai siūlyčiau panaudoti. Apskritai nedidelėse erdvėse mes turime labai mažai vietos augalams. Taip. Ar vertikalūs kažkokie augalai gali tą išspręsti, ar užtenka vien tik tai vijoklio? Iš ties ne, vien vijoklio ko gero neužtenka, nes na, vijokliai dažniausia tom vat, plokštumom pamaskuoti puikiai tinka, jam reikalingos atramos, o kai jau mes einam šiek tiek toliau nuo visų sienų, tvorų ir taip toliau, mes dažniausiai jau tada naudojam gėles. Tai vat, į pabaigą jau rusmenės, dar nepradėjo žydėti, bet jau irgi stiebėsi vingyriai. Iš tų tokių vėliavesnių, ten truputėlį toliau yra blakiežudės pasodintos. Na, kitaip tariant, dar tam tikros vertikalės jos išlys, va čia va blakiežudė yra iš arčiau. Tai bus irgi pakankamai aukštas žiedynas, kuris irgi tą patį padarys. Jisai šiek tiek priduos spalvų ir užmaskavimo pačiai tvorai. Bet daugiametės gėlės, kuo yra gerai, jos kiekvienais metais vis išlenda, vis skirtingų metų ta vertikalė atsiranda ir tada automatiškai net ir labai labai nedidelis žiedynas įgauna tam tikrą tūrį. Nes vis kažkas keičiasi, atsiranda kažkokių naujų įdomių dalykų, kuriuos tiesiog norisi žiūrėti. Kai toks nedidelis skiemukas yra, tai man atrodo parinkti augalus yra ypač, ypač svarbu. O dar svarbiau juos sukomponuoti. Kokius dizaino dėsnius tu naudoji tokiose vietose? Dažniausia, tai visų pirma spalvų derinimas, tai pasirenkam tam tikrą spalvų paletę, stengiamės iš jos neišklysti. Ir tada, kai jau aiškus yra augalai, nes augalai yra renkami pagal apšvietimą ir grunto sąlygas, tai tiesiog tuos visus augalus stengiamės išdėlioti taip, kad jie atsikartotų visose zonose. Nes dažniausia mes jau nuo tokio tipo kiemuose matome visą želdyną pilnai ir jau nebeišeina padaryti vieną želdyną vienokią, kitą kitokią. Jie turi būti daromi maksimaliai iš identiškų dalykų. Manau, pats laikas mums pereiti ir prie konkrečių augalų, nes aš garantuoju, kad yra visiems labai įdomu, kaip pasirinkti augalus. Galim pradėti ko gero nuo tokių labai patikimų augalų. Tai galiu parodyti astranciją. Astrancijos yra vienas iš tų patikimų augalų, kurios yra panaudotos želdyne. Jos labai gerai auga šiaip įvairiomis sąlygomis ir turi tas tokius žiedus, sakyčiau, nelabai reikiančios spalvos, kas iš esmės tinka. Taip pat mes turim dėl žiemos akcento, tai vat pas mus atsikartojimai yra su buksmedžiais, tiesiog elementarus buksmedis, jis yra karpamas rutulio forma. Tai jis yra čia, ten, ten, ten. Vat skirtingose vietose, tiesiog tam, kad kai jau visi augalai paruduoja, nebelieka tos žalios spalvos, kad nebūtų labai neįdomu žiemą, pavasarį, kol mes tos žalios spalvos laukiam. Tada mes turime hakonės, bruneras, viršūninę pachisandrą, tą vat akcentą su spalvom, kaip ir sakiau, mes darome su alūnių pagalba, nes jos turi tą bordo spalvos lapą. Tada yra rusmenės, šiaip labai patikimi, šiek tiek primiršti augalai, bet vėl grįžtantis į madą yra mūsų seniai močiučių naudojamos astilbės,
Tik tai dabar mes turim galimybę rinktis iš va tokių galbūt įdomesnių spalvų, žiedų dydžių yra skirtingų, taip pat jos irgi mato skirtingose vietose dabar, kai žydi, tai labai matosi, kad irgi pasodintas ne vienas krūmelis, o keli. Epimedžiai štai čia auga, jie mums pavasarį visai gražiai sužydė ir vėl po to jų lapai labai, na, dekoratyviai papuošia aplinką, tai mes turime epimedžius čia, čia, ten, irgi vat skirtingose vietose jie yra pasodinti. Snaputis čia, čia, vat čia keliose vietose jis yra prasimaišęs. Čia matau vėl epimedžiai, alūnės ir iš esmės, kiek pasižiūriu, praktiškai pasikartojo toliau augalai, tik vienas kitas naujas dar toje pusėje. Taip, čia galbūt iš tų tokių visiškai naujų, tai yra šiek tiek prieskonių, kadangi mes turim kepimo zoną, buvo labai didelis mano noras turėti kažkokių tai prieskonių šalia, nes na, vis tiek prieskonių irgi žydi ir galima juos naudoti maistui, tai vat yra pasodinti laiškiniai česnakai ir oregonas, ko gero. Raudonėlis? Raudonėlis. Lina, ką tu va taip pabaigai palinkėtum žmonėms, kurie turi tokį nedidelį kemuką? Aš palinkėčiau iš tikrųjų paieškoti tokių nestandartinių sprendimų, nebijoti, panaudoti kažkokios įdomesnės formos savo kiemui, išsiskirti galų galiai iš minios, neturėti tos daug vėjos, turėti galbūt daugiau galų, na ir aišku, mėgautis tuo sukurtu vaizdu. Ačiū labai, Lina, tikrai pasidalinai begalę idėjų turintiems mažas erdvės ir tikrai tikiu, kad dabar jau bus galima kažką naujo įgyvendinti savo kieme. Ačiū tau. Koks gi sodas be vaismedžių? Kai pradedame rinktis, tai tikrai galima pasimesti ar persikai, ar abrikosai, ar vyšnios, o gal tik obelų užteks. Netrukus išsiaiškinsime, kaipgi išsirinkti, ką auginti savo vaismedžių sode. Šiandien mes esame medelyne ir noriu, Kristina, tavęs paklausti, kaip išsirinkti vaismedžius šeimai? Nuo ko pradėti? Juk turėtų būti kažkokia bazė, be ko neįsivaizduojamas sodelis kažkoks šeimos. Taip, tu iš tikrųjų visiškai teisi. Ir va ta bazė tikriausiai yra štai, obuoliukas, nes tai yra geriausias užkandukas vis dėlto. Tai jeigu šeima dažniausiai būna 4 asmenų, tai siūlyčiau neišsiplėsti labai, nesisodinti labai daug vasarinių, rudeninių ir žieminių, nes pasiūla yra tikrai labai didelė. Užtenka apsiriboti, tarkim, vieną vasarinę obelaitę ir pasirinkti geriau rudeninę ir žieminę, arba netgi 2 žieminės, nes būtent tada pasibaigia visas uogų derlius ir norisi kažko. Lygiai taip pat ir su kriaušaitė, pasirinkti gal netgi tik tais rudeninę. Vyšnė, trešnė, tai vat čia irgi reikėtų apsispręsti, kas ką mėgsta, ar tikrai virsit uogienių, ar tikrai reikia labai daug. Tai galima lygiai taip pat pagalvoti, gal galima pasirinkti kolonines formas, tas siauralajas ir tada pasisodinti šiek tiek tankiau, kas 2 metrus. Arba jeigu jau žinote, kad jūsų prioritetas yra trešnė, nes jūs mėgstat saldžiai, tai rinktis tada mezo medelį, į kuri būtų įskiepytos būtent 2 skirtingos veislės, jos apdulkins vieną kitą žydėjimo metu ir jūs turėsite 2 skirtingas netgi uogas. Kaip pasirinkti obelis? Vis dėlto nuspręskite, ką jūs mėgstate. Ar jūs mėgstate saldinę, ar jūs mėgstate vis dėlto su truputėlį porūkšte, ar jūs norite vasarinės, rudeninės ar žieminės, kada jūs norite jas ragauti, ne, tos obuoliukus. Tai reikėtų pradėti nuo to, kad šeimai vis dėlto susėsti ir apsitarti, ką sodinam, kiek sodinam ir kas ką mėgsta valgyti. Tai yra svarbiausias dalykas, nes nesisodinkime to, ko iš tikrųjų nevalgome. Nu, paskui nebebūt kur dėt. Tai gal eikim pasižiūrėti, kaip atrodo tie sodinukai, kad galėtumėm parodyti, kaip tinkama išsirinkti. Gerai, eime. O
Kristinai, į ką reikia atkreipti dėmesį, kai mes jau ateiname, matome šitiek daug medelių, kaip yra čia, ir galvojame, kaip išsirinkti tinkamą. Pirmiausia, tai svarbiausias momentas yra tas, kad iš tikrųjų vaismedis turi būti skiepytas. Tai turgų nenusipirkite neskiepytos kokios iškastos višnaitės, tai nes tada iš tikrųjų ir ilgai lauksite derliaus ir nežinia, ką jūs įsigysite. Antras dalykas tai yra tas, kad tikrai reikia apžiūrėti, kad būtų, jeigu perkat pliko atvira šaknų sistema, tai yra plikom šaknim, ne su vazonu, tai šaknis turi būti nepadžiuvusios. Medelio žievė tai iš tikrųjų irgi turi būti nesusitraukusi. Renkantis vaismedį, taip pat siūlau atkreipti dėmesį ir tai, kad jisai yra antrametis ar trimetis, nes nuo to priklauso ir šakų išsidėstimas. Nes tarkim, tam tikros obelaitės, jeigu dvimetės, jos dažniausiai neturi dar šakelių, bet tai yra visiškai normalu, nes tada pasodinus reikėtų pagenėti ir jau tais metais tada susiformuoja tas obels vainikas. Būtinai apžiūrėkite, kad iš tikrųjų nebūtų pažeistas kamienas, kad nesimatytų kažkokių tais ligų arba pašalimų. Nes, aišku, pavasarį labai sunku, aš tikiu, išsirinkti. Nes lapų tai dar nesimato. Taip, tikrai dar nieko nebūna. Bet lygiai taip pat siūlau pasidomėti ir tikrai įsigyti pas patikimus pardavėjus. Tai yra vienas iš tikrųjų svarbiausių, nes daug kas iš tikrųjų iš patikimų medelynų, jie jau ir garantuoja, jie neša tą savo garantiją ir atsakomybę už tą parduotą vaismedį. Ir be abejo, vaismedis turi turėti augalo pasą. Ačiū, Kristina, už patarimus. Prašom, Lina. Na, kai jau išsirinkote, laikas padaryti labai svarbų darbą ir teisingai tuos vaismedžius pasodinti. Ir net nebejokite, su arboristo Leonardo Mekionio pagalba jums tikrai pavyks. Na, kai jau vaismedžius visus susiplanavom savo kiemui, laikas juos pasodinti. Aš irgi čia vieno obelėlę turiu. Ir netrukus parodysim, kaip jį pasodint. Labas, Leonardai. Sveika, Lina. Tai nuo ko reikia pradėti? Tai nuo vietos parinkimo. Reikia būtinai, kad būtų saulėta vieta. Geriausiai pietų pusėje, dar rytai vakarai neblogai, šiaurinė tikrai netinka. Tai va, mes kadangi čia parinkom pietinę saulėtą pusę, kur galės nuokti vaisiai, pasidedam, reiškia, medelį ir duobės dydis kasimas. Priklauso nuo to, kokį gruntą turim. Jeigu turim derlingą sluoksnį ir daug, tai tada to pakeitimo kaip ir nebūtina. O jeigu yra koksai priesmėlis, arba tai po statybų labai dažnai būna visokio grūzai, smėliai, žvyrai ir taip toliau, tai tada reikia pakeisti duovę didelę padaryti. Praktiškai, jeigu sodinam į derlingą gruntą, vat kaip čia pas mumis dabar šitoj situacijoj, tai maždaug kokius 4 kartus didesnė duobė negu vazonas. Kokio gylio duobę reikia iškasti? Na, tai žiūrime, kokios yra šaknis dabar, taip, jeigu sakykime, vazonas va yra per kastuvo aukštį. Taip. Antrą tiek gylį reikėtų prakasti. Jeigu gruntas nelabai geras. Jeigu gruntas geras, tai kokiam aukštį yra dabar va per kastuvą, tokiam ir sodini. Praktiškai galim jau ir pradėti. Galim ir pradėti. Gerai, tai aš patraukiu. Tai jeigu norim daryti labai tvarkingai, pas mumis vėja pasėta, tai geriausiai būtų pasities kokį tai plėvelę, kad nesugadint savo vėjos. Tai ją būtų geriausia, jeigu pas mumis gruntas blogas, tai vėliena reiškia yra geras, mes ją norėtumėm dėti į duobės apačią. Matot, kokia pas mus gera žemė. Čia yra, čia obelim rojus. Dažniausiai po statybų būna ant viršaus užvežta geros žemės, kur vėja pasėta, tai mes šitą žemę pataupom ir ją dėsim į duobės dugną, kaip iškasim jau tą visą smėlį, žvyrą ar ką mes tenais rasim. Tai vėlieną pasidedam ant plėvelės, kad negadint vėjos, o jau tada, kas po vėlieną, jau tas, kas mums netinka augalui, tai tada dedam į karutį, išvežam, išmetam ir čia atsivežam kompostinės žemės, kuri tiktų gerai augalam. Atsivežiau kompostinės žemės. Tai dabar mes čia praėjom, reiškia, prasikasėm giliau, o va šitą va vėlieną mes sudėsim ant dugno. Ar vėlieną reikia atversti? Nėra būtina, bet vėlieną atverčiam, todėl, kad šita vat, žolė, kur yra dabar viršui buvo, kad jis būtų apačioj, geresnis kompostas gaunasi. Bet jeigu sudėsi neapvertęs, tai ten nieko baisaus nesitiks.
Leonardai, mes turim duobę. Kaip žinoti, kokiame aukštyje sodinti šitą medį? Nes kaip ir dabar pats medas mums būtų nuspręsti. Tai geriausia numest kokį arba kastuvą, ar kokį tai pagalį. Tada mes matom, kur yra turi būti viršus. Galim užsidėti? Užsidėti ir pasižiūrėti, ar aukštis panašus. Tai dabar reiškia... O kokio aukščio reikia? Dabar aš matau, kad čia yra ta skiepo vieta, toksai sustambėjimas. Aha. Jisai obeliai turi būti aukščiau ar žemiau negu kad žemės lygis? Turėtumėm pasodinti medį taip, kaip jisai auga vazone. Reiškia, šita skiepo vieta turi būti viršui. Jeigu mes sodinam augalą iš vazono, tai orientuotis yra labai labai lengva. Taip kaip buvo vazone, mes darom lygiai taip pat. Kai sodinam augalą nuogom šaknim, tai tada kitą kartą gali ir nesuprasti. Bet vis tiek, nu, tom, turėtų būti šaknies kaklelis tokiam pačiam aukštį, kaip jisai augo prieš persodinimą. Kaip sakai, čia jau geras tas aukštis? Aukštis geras, dabar čia, kur mes, jeigu pasižiūrėtumėm į duobę, tai va šitą velieną, kur sumetė, tai dar jinai čia biškį sukris. Tai dabar aš sakyčiau, reikia su kastuvu keletą kastuvų įdėti kompostinės žemės. Dar biškį per žemai, dar biškį reikia porą kastuviukų. Gerai. Na, dabar bandom ištraukti. Kai nori ištraukti iš vazono, tai jį reikėtų biškį apspaudyti. Lengviau ištraukti. Ištraukiam, pasižiūrim, reiškia šitas augalas vazone stovi tikrai bent jau porą metų, nes yra pilnas pilnutėlis šaknų. Tai prigijimas, augalų prigijimui, tas yra labai gerai. Bet jas reikėtų šiek tiek išplėšyti jos dugną, kad šaknis nesisuktų taip, kaip vazone aplinkui save ir niekur nenueina. Tai truputėlį reikia va tai pradraskyti šoną. Geras aukštis. Sakyčiau, turėtų būti visą laiką per 2-3 pirštus aukščiau. Nes čia, kur mes pakeičiam gruntą, tai truputėlį sukrenta. Tai jeigu pasodinsim grinai tokiam aukštį lygiai, tai ateisim pavasarį, ko geras bus duobėjai. Dabar, kadangi čia mūsų situacijoje šitoj, mūsų šitas gruntas yra visai neblogas, tai mes dalį ir jo panaudosim. Komposto vieno karučio užteks. Taip, tai dabar jau viską mes čia pasidarėm, jau mūsų obelėlė stovi stačia. Taip, medis pasodintas, čia padarėm tokį kalnieriuką iš tų pačių žemių, kad būtų lengviau palaistyti. Tas kalnieriukas yra ypatingai reikalingas pirmam sezonui, nes jeigu ateisi čia užpilsi 10 litrų vandens, tai iš šonos viskas nubėgs. O medžiai nieko. O vėliau tu šitą vietą visą pomedį mulčiuoji? Pamulčiuoti yra labai gerai. Turim lapų nukritusių ar ką, tai tada va, paimam ar žolę pjaunam ir čia ir pamulčiuojam. Nes pamulčiuotas, tai jisai žymiai geriau palaiko drėgmę. Ir tikrai jeigu... jauna medelį, kad jis gerai auktų, tas yra labai svarbu. Po persodinimo pirmas sezonas laistymas yra pagrindinis dalykas. Uh-huh. Didžioji dalis medelių, kur neprigyja, tai dėl negero laistymo. Ir aš matau, kad tu jau čia pasiruošęs esi dar kito veiksmą, ką mes turim padaryti. Čia pas mane vakarų vėjai labai stiprus, dažnai pučia, tai gali išversti tą medelį, visom sakym, taip koliukas reikalingas. Tai vieną koliuką kalsim, galima kalt koliuką, jeigu medis didesnis, tai tada dažnai reikia 2 koliukų, kartais 3 koliukų, kartais net ir 4. Tačiau tokiam mažam medeliu kaip šitas, tokiai balaitė, tai tikrai vieno užtenka. Leonardai, o kodėl tu taip keistai tą kuolą kali? Juk dažniausiai kaip yra, jis stačiai kalamas ir tiesiog pririšamas. Bet jeigu jį kalsi kuolą stačiai, tai tada tu jį tik tai galėsi į tą pusę patraukti. Taip. Žodžiu, negerai bus. Jeigu kali vieną kuolą, reikia kalti jį paįstrižai. Tik medis pasodintas, reiktų nuimti visas reklamėlės, arba jas uždėti taip, kad jos netrukdytų medžių aukti. Dabar rišimui geriausiai yra naudoti diržiuką, negu virvę. Kodėl? Nes neduoda jam įaukti. Čia yra dar daugiau svarbu, kada yra storesnius medžius, kai jam reikia daug jėgos laikyti. Pavyzdžiui, tu nori atitempęs į daleskim jį palaipat, kad jisai būtų atitemptas, va, sakykim, čia pavyzdį padarysiu. Va, jeigu tau reikia atitemti jį ir kad į šitą pusę temptųsi jisai. Taip. Nu va, per jėgą. Tai jeigu čia bus plona virvutė, tai jinai labai greitai per vieną sezoną pradeda užauginėti. O diržiukas to neleidžia daryti. Nu ir padarom tokią va, S raidytę ir viskas. A, tiesiog tokio 8 Aštunkė tokio, jo. Surišam, ar ne? Surišam, arba dabar dar reikėtų pakėti, ar jisai tie sužinai. Nes jeigu tie gali dar šitą truputį pakelti viršų ir apačią. Dabar parišimą visiems augalams būtina žiūrėti
nepalikti ilgam laikui. Ypač jeigu jis yra įtemptas, augalas į kažkurią pusę pasuktas, tai kai prasideda jau augimo sezonas, pavasario gale, vasarą, labai greitai jisai auga į medžio žievę. Tai šitas yra labai blogai. Tai reiškia, jeigu medis yra parištas, tai reikia žiūrėti, na, žodžiu, per vasarą bent porą kartų patikrinti. Ačiū labai, Leonardai, tavo patarimai išties vertingi yra. Ačiū, kad pakvietei. Daug praktiškų patarimų pasidalinome šitoje laidoje. Jeigu norėtume dar kartą pasižiūrėti, visada galite rasti mūsų laidų įrašus LRT mediatekoje. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitą sekmadienį.